Labai džiaugiuosi pergalę, džiaugiuosi savo komandą, kaip ir minėjo Karolis, tai buvo šviežaus oro gurkšnis, ypač po tokios apmaudžios sezono pradžios. Ir šios pergalės labai reikėjo mums, reikėjo sirgaliams, žaidėjams, mūsų pasitikėjimui, kad toliau galėtume judėti priekį. O kuriais aspektais patobulėjate, argi lygintume su pirmom trejom rungtynėm? Galbūt išmokom šiek tiek daugiau derinių, yra žaidėjų pasijungusių vėliau ir tai yra svarbu išmokti visus derinius. Šiandien labai gera buvo kova dėl kamuolių, akcentuojame tai tikrai ties kiekvienomis rungtynėmis ir treniruotėje dirbame tiek to ir šiandien vyrai tikrai atliko darbą. Ir presingas nuo galinės buvo labai efektyvus, nors Neptūnas sakė labai ruošėsi, bet vis tiek užspaudėt ne kartą varžovus. Na, tai mums duoda papildomos energijos ir įjungiame publiką, jie mums duoda labai daug, šiandien jie buvo nuostabus. Bandysime išlaikyti tokį intensyvumą, laukime dar atvykstančių žaidėjų, manau, kad tai pagelbės su rotacija, būsime kažkiek šviežesni ir galėsime duoti daugiau dar. Žaidėjų, tai žinom apie Keitą Bensoną, o nepaslaptis, kas dar kitą? Dar nežinome, negaliu pasakyti. Bet kurios pozicijos dar? Tikriausiai perimetro. Perimetro, gynėjas, ar ne? Taip. O kodėl buvo sprendimas ten Bensoną pasirinkti? Ilgai ieškojome, buvo daug variantų ir daug žaidėjų buvo atmestų, daug žaidėjų buvo pasirinktų, bet niekaip nepavykdavo uždaryti ir pasirašyti jų. Galų gale Bensonas yra mums žinomas, jisai yra rungtynėjęs Lietuvoje, aš pats jį puikiai pažįstu, manau, kad jis mums pagelbės. Mes jį matėme Lietuvoje, jis per daug neblizgėjo, bet teko kartu dirbti Minsko smokė, ne? Ryto, kokios jo kelios stipriausios savybės, ko jis gali padėti? Jis yra pakankamai mobilus, didelis, netoks mobilus gal kaip Žalgirio vyrukai, bet polime jisai tikrai gali duoti daug, jis yra plastiškas, turi abi rankas, kairę, dešinę ir šiaip jis yra kovingas. Grįžtant prie šios dienos rungtynių, nenustebino Neptūno toks blankus žaidimas, kai kurių gal krepšininkų pasyvumas? Nenoriu komentuoti varžovų reikalų, ypač jų problemų. Kaip matėte, kai situacija buvo kritinė, jie tikrai suaktyvėjo ir žaidė gana įspūdingą trečią kėlinį. Manau, kad viskas pas juos bus gerai ir jie susitvarkys. Komentaras. Faktiškai turbūt, aišku, reikia pripažinti, kad pralošė rungtynės pirmoji pusėje. Reikia pasveikinti Uteną. Matomai, turbūt jinai tos pergalės norėjo labiau negu mes. Nusiteikimas jų buvo žymiai geresnis, agresyvesnis. Atrodo, ruošėmės, atrodo, žinojom dalykus, kurie jie daro, žinojom, kad jie spaus ir dirbom, bet matomai, turbūt agresyvumas per mūsų treniruotės buvo netoks, kokį mes gavome čia ir paprasčiausiai žaidėjai tos klaidos ir užkūrė komandą priešininko ir finale gavosi, kad jie įgijo didelį pranašumą, kuri buvo sunku labai panaikinti po to. Aišku, prisidėjo ir tai, kad mes praradom dar du žaidėjus, vieną praradom dėl traumos, kitas pats nusprendė šiandien kažkodėl tais pabaigti rungtynės anksčiau laiko, kas saky, mano akimis tai yra nepriimtina. Aš tą tiesiai pasakiau ir tikrai neslėpsiu šito dalyko. Negalima komandos palikti tokiu momentu. Tai visi tie dalykai ir nulėmė šitai labai prastas rungtynės mūsų. O kokios to gali būti priežastis, kad agresyvumo su žaidėjom trūksta, kad varžovai labiau nori laimėti, vat kur tos gal gilesnės priežastis? Matoma, jos kažkur yra, sunku įlysti tos, bandai įlysti galvą žaidėjui, bet trolitis pati pradžia šiandien buvo geresnė truputėlį negu buvo rungtynėse su Pasvaliu, bet sakau, tas momentas prastas, kur pradėjom daryti labai daug klaidų, jie pelnė taškus labai lengvai greitam puolime. Tas mus tikrai numušė į tokią poziciją, kad pafaiškai nebegalėjom atsitiesti po to. Atrodo, kad dalis žaidėjų taip psichologiškai palūžė, kai varžovai pabėga į priekį ir galbūt kai kurie silpni tiesiog psichologiškai ir... Tai tas ir blogiausia, čia mums faiškai antros tokios rungtynės, su rytų lygiai tas pats buvo, kol dar atrodo laikomės, tai laikomės, visi kovoja, viskas tvarkoja, o ateina tas momentas, kai varžovas pradeda bėgti tolyn ir jeigu padaro daugiau jau negu 10, jau eina link 200 taškų ir mes kažkaip tais galvosi, kad nuleidžiam rankas. Šiandien gal dar buvo tokių momentų, kur galima buvo kabintis, buvo tokių neblogų epizodų, kur truputėlį elgtis ir atrodo, kad grįšim į rungtynės, bet vis dėlto per daug buvom paleidę komandą, tai čia... Prieš sezoną ten kalbėjot, kad lik komplektavimų patenkintas,
Kaip dabar atrodo, ar nuomonė nesikeičia ir vis dėl to, kuriuose pozicijose yra spragų tokių žaidėjų, galbūt netitinkančių to LKL lygio? Tai dabar mūsų didžiausia problema yra gaunasi priekinė linija. Mes turim truputėlį problemų su Vailiai sveikata. Nulaukiam, kol jisai sugrįši į rikiuotę ir galės mums padėti. Tai dėl to pagrindinis centro puolėjas. Aišku, Rokas negali taip, dar kartą pakartosiu, kad aš jam pasakiau ir aš čia neturiu ką slėpti, kad žaidėjas neturi teisės taip išeiti iš rungtynių. Ir tai šitoje vietoje, bet sakau, reikia sulaukti žaidėjo, tada galima būtų kažkas tai spręsti. Tai Maliko šiandien tikrai pasigėdavo organizacijos, tai faktas. Tai žygio netektis man labai irgi buvo skaudi šiandien labai pirmo minutėm. O kada Vailį gali grįžti aikštį? Žiūrim nuo treniruotės iki treniruotės, žiūrim, kaip jisai jaučiasi, kol kas pabandėm, negalėjo dar, tai palikom, nevažiavo. Jis su keliu turi problemų? Taip, yra su keliu kažkokias problemų. Ne. Ir Janavičiui su keliu, jam nieko rimto? Savo, kad susimušė, o kiek rimto, nežinau, pažiūrėsim, po vėliau.